1, 2, 1, 2, 3. Gerai, tai ką aš pasakysiu skirta tikriems vyrams. Ei, tu galia plaukuota krūtinė, esi tikras vyras. Taip, tvarkoj vyrai. Pakeliam vieną ranką į viršų, pradedam šokinėti ir dainuoti. Kas na šokinės, kas na šokinės, kas na šokinės, tas pydaras. Kas na šokinės, kas na šokinės, kas na šokinės, tas pydaras. Mačiau daug tikrų vyrų, ar mes turim jų Lietuvoj? Ar yra tikri vyrai Klaipėdoj? Yeah! Ar yra tikri vyrai Kaune? Yeah! Ar yra tikri vyrai Vilniuje? Yeah! Kas na šokinės, kas na šokinės, kas na šokinės, tas pydaras. Kas na šokinės, kas na šokinės, kas na šokinės, tas pydaras.